Kaip čia pasakyti, aš tas mergaitės nebuvo atitrūkęs. Aš žinau, kas ten vyksta, kokie procesai. Yra perspektyvių jaunų mergaičių tenai. Ir aišku, mes tą finalinę rungtynės pralaimėjom, bet mes turim rezervą dar 4-5 mergaitės, kurios dar pilnai, nu, jos yra pas mus mokinas, bet žaidžia už kitas komandas. Taip, kad viskas gerai su tuo procesu, kuris vyksta antroji komanda. Treneri, pirmoji treniruočių stovyklos diena, kokie įspūdžiai, kokios emocijos, ar pavyko surinkti optimalią sudėtį? Nu, sudėtis yra optimaliai, traumų nėra. Labai smagu, kad Rimantė ir Liucija žaidžia Italijoje, pakankamai Liucija iš viso žaidžia pagrindę, o Rimantė irgi gauna žaidybinio laiko. Tai tik tai tiek neramina, kad nu, paskutinės rungtynės buvo lapkričio 7. Tai va toks didelis laiko tarpas, kai jos neturi rungtynių patirties. Nu, bet galvoju, turėtų būti viskas gerai. Tai kokie pagrindiniai akcentai, nes stovykla ganėtinai anksti prasidėjo, kokie pagrindiniai akcentai, ko tikitės iš merginų, kaip jūs tą krūvį paskirstysit prieš? Stovykla ne anksti prasidėjo, stovykla yra trumpa dėl to, kad mums daug laiką atims kelionės ir į Kroatiją, ten pakankamai sunkiai ilgi kelionai atgal, tai paskui joms dar reikės atsistatyti, taip kad nieko, bet kadangi mes visus metus kartu dirbam, pagrindas žmonių įsilaikęs tas pats yra, tai nu, galvoju, čia nieko bloga. O dar, aišku, yra daug jaunų mergaičių paėmė pabandymai, nes U19, nu, iš U19, nes mūsų rezervas ten, mes, jeigu pastebite, kiekvieną stovyklą vis naujų paėmė mergaičių, reikia pabandyti, nes ateis diena, kai jos turės žaisti. Taip, kad nebūtų naujiena, kad priprastų prie komandos, taip, tokia rotacija darom. Ten yra pokyčiai ir stafo tarpe, kokie tie pokyčiai, kodėl jie buvo priimti? Nu, matot, pas mumis, kaip čia pasakyti, ne iš gerą gyvenimą tie pokyčiai yra visi beveik tie patys žmonės, išskyrus vartininkų treneriai pas mumis keičias. Tai negalėjo Arijus, negalėjo Mindaugas, tai paėmėm Šarūną, pasiūlė mums. Aš jį gerai pažįstu, darbštus vyras ir galvoju, viskas gerai bus. Treneri, na, mūsų pirmasis šio ciklo varžovas, sakykime, yra Kroatijos rinktinė, kuri pasirodė šiek tiek ir buksuojanti, yra komanda, nestabili komanda, sunku nuspėti jos braižą. Tai vat kokias jūsų mintis prieš tą išvyką, kas tai per komanda iš jūsų? Nu, čia nėra labai nenuspėjama komanda, pakankamai jinai yra stipri, jinai taškų neturi dėl to, kad žaidė su grupės lyderiam. Mes su ta komanda praeitą ciklą žaidėm 2 rungtynės, aišku, mums buvo nesėkmingas. Bet nebuvo toks, kad mes negalėjom iš jų taškų paimti. Nu, jo truputį iniciatyvą turėjo žaidybinę, bet mes, nu, kaip lygus su lygiai žaidėm. Galvoju, gal dabar mums pavyks geriau, gal kartais iškovosim taškų. Paskutinės metų rungtynės bus su Šveicarija, Vilniuje, LFF stadione. Nežinau, Šveicarija iš tikrųjų yra topinė komanda, kiek na, tos galbūt ir oro sąlygos, kiek bendrinė ta situacija, kad jau na, prie pat jau tą metą pabaiga gali turėti įtaką komandos žaidimui. Nu, matot, nežinom, kaip po rungtynių su Kroatija jausimės. Gal traumas bus, gal lygas bus, o gal viskas gerai bus. Čia labai sunku nuspėti yra. O šita Šveicarija, tai nu, jos irgi žaidžia ant dirbtinų dangų. Čia mes jų nenustebinsim su tą aikštę, jos pripratusios yra prie tokio žaisti ir aišku, jos yra iš topinių komandų Europos. Taip, kad mes jau pirmą ratą su joms sužaidėm, labai stiprus priešininkas, jau sužaidėm, kai šnekam, turbūt buvo pačias sunkiausias rungtynės mums, o dabar tam etapė. Treneri, ir pabaigai, na, kokį jūs norit matyti tą rinktinę žaidimą, būtent iš mūsų pusės, kokį turi tą viziją, kaip turėtų žaisti mūsų komanda? Mūsų komanda turėtų žaisti atakuojantį gražų futbolą, mušti daug įvarčių, bet, nu, protingą futbolą žaisti. Ir aišku, to norėčiau. Aišku, kai mes žaidžiam su savo lygia komandom, mes momentais, nu, tai pavyksta. Nu, bet su tais grandais, kai reikia žaisti, mes mumis priverčia žaisti kitokį futbolą.
aišku, gal kada nors bus kitaip, pasikeitę laikai. Tai ir man te grįžai iš Milano į Lietuvą, kaip tas oro dalykas labai kontrastuoja? Na, šiek tiek tikrai, nes ten šiek tiek sausesnis klimatas, čia pirmas minusiukas, tai tikrai žvarbu ir šalta. Ir man tarp metu visa medija tiesiog užė dėl tavo perėjimo į Milaną. Papasakok, kaip įvyko tas dalykas, kas sužinojo, kad jau viskas, jau kraunas lagaminą, važiuoja į Milaną? Na, tas patikėjimas gal atkeliavo, kai jau tikrai reikėjo kitą dieną skrist, lygi tos dienos dar buvo toks, nežinau, netikėjimas, bet supratau, kai buvau lėktuve ir kad tikrai tas vyksta ir kad aš iškeliauju. Kaip vyko tas turas po Sicilijų, neklystu, ar ne, aprodė viską aplinkui, aprodė klubo bazę, ar leido tas suvokti, kad wow, aš esu čia? Na, tikrai tas pirmas pasitikimas iš karto buvo wow, čia jau kitas lygis. Ir aišku, stadionas, žmonės, požiūris. Iš karto, po pirmų dviejų dienų iš karto galėjai pamatyti ir įsitikinti, kad čia jau nebe Lietuva. Italija ir lygiai tikrai šiek tiek skiriasi. Jau debiutavai ir Serija A pirmenybėse, kokio, žinau, kad sunku kalbas pasakyti, kokio tai lygio varžytuvės ar ne, visą kitą. Bet kokį įspūdį palikot tie tos, nežinau, pirmenybės prisilietimo kamuolio? Aišku, jau duliukas milžiniškas, nes iš karto po dviejų dienų išleido beveik visą kėlinį žaist. Tai labai malonu, kad Milanas manim pasitikė ir po dviejų treniruočių iš karto galėjau žengti į aikštį ir gan rimtuose rungtynėse reikėjo būtinai taškų. Na, rungtynės tikrai buvo aukšto lygio, na, nepalyginsi kaip A lygoje, tai reikėjo iššokti tą kitą traukinį, kad intensyvumas, greičiai, jėga buvo tikrai skirtinga, bet per laiką prisitaikiau ir tiesiog žaidžiau kaip aš moku ir kaip aš galiu. Žinau, kad bazėje būna prisilinkėt su Milano futbolininkais, ar jau teko kalbėti su Zlatanu prašykio patarimu? Na, kalbėti dar neteko, bet prieš porą dienų Maldini atvyko į mūsų bazę, mes rinkomės į rungtynės, tai malonu su visom pasisveikino, kaip geras pažįstamas, tai buvo šiek tiek toks wow vidui, bet paskui jūs supranti, kad na, čia gal tai normalu, tai teks prie to priprasti, tai džiugu dėl to. Įmonė, dar grįžkim šiek tiek prie rinktinės reikalų, laukia mūsų varžovas, tai yra Kroatijos rinktinė. Na, teko žaisti mums prieš jas, kokia tai rinktinė tavo akimis žiūrint ir kur yra jos galbūt silpnosios pusės? Mano akimis, tai aš manau, kad mūsų lygis labai nesiskiria nuo jų. Jos irgi klysta, panašaus lygio kaip mes, tai manau, tikrai galime imti taškus. Na, žaisim ant kontratakų, bandysim ir būtina imti taškus, tai manau, lygos jėgos tiek mūsų, tiek jų. Na, ir pasmėsios metų rungtynės su Šveicarija, namuose, Vilniuje. Na, oro sąlygos tikrai bus ekstremalios, turbūt tiek pačiai, tiek ir komandai. Ko galime tikėtis iš tų rungtynių? Na, žaidėm jau Šveicarijai prieš jas, tai rungtynės, aišku, buvo sunkios, atkaklios, bet, aišku, rezultatas viską parodo, kad jos buvo tikrai geresnės, bet noru ir jėga prižadu tikrai nenusileisim ir kovosim dėl kiekvieno kamuolio.